Sveiki, bičiuliai. Kažkada vasarą rodėm tiesiog kaip pasigaminti iš tokio kelmo, kaip ir kažkokios nuopjovos nuo kirtimo švedišką laužą, švedišką kelmą. Tai šį kartą parodysim kitą šito švediško kelmo variaciją, kuri yra šiek tiek paprastesnė ir galbūt nereikalauja susirasti kažkokį didžiulį kelmą į ten skalį. Tiesiog ko jam reikia tiesiog tokių vienodo ilgio susipjauti pagaliukų. Žiemą tas ypač gerai, jeigu taip pamažu stebėsi, čia malkų galbūt yra daug, bet tiesiog be dauguma jau bus ganėtinai šlapės. O yra kažkokios tai tokios nususios jau pušaitės eglaitės, kurios tiesiog stovi ir jos yra ganėtinai sausos, neįmirkia kažkur tai taip tiesiog sniege ir galit jų nusilaužti vieną, susipjaustyti ir kokių poros jums faktiškai užteks pasigaminti tokį švedišką laužą iš pagaliukų. Tai ką mes darom, tiesiog susipjaunam tos pagaliukus daugmaž vienodų kažkokį tai ilgio ir bandom žiū sukonstruoti tokią kaip ir vientisą pagalį padaryti. Na ką, sudėjote kažkokį jau pagaliukų sudėjantysą formą daugiau mažiau, tai turėkit po ranka pasiruošę kažkokį tai, ar tai leuna kažkokią tai šakelę karkliuko, ar tai tiesiog kažkokį glišakį žalę, kuriuo bandykit apsukti visą šitą konstrukciją ir minimaliai sutvirtinti keliose vietose. Na ką, tiesiog žiemą pasiruoškit, kad kai kurie pagaliukai jie lūš nuo drėgmės, nuo šalčio, o kokie glišakiai, kokie lazdynai, šiaip karklai jėga neblogai tiesiog laikosi. Ir čia mums nereikia iš tikrųjų, ne grožio olimpiadoj kažkokiai tai esam, svarbu, kad tiesiog minimaliai to šakelės aplinkui laikytų, jeigu turit kažkokį, nežinau, galbūt vėlos radot gabalą, tai dar geriau tiesiog, gal net galit kažkokią visiškai rasta nereikalinga virvė, kur nors apačioje tiesiog sutvirtinti visą konstrukciją. Ir tiesiog sutvirtinam konstrukciją, dabar bandysim susirasti kažkur aplinkui kažkokiu tai prokuru ir uždegti laužą jame. Na ką, tiesiog aplinkui prisirinkau kažkokių sausų eglių pušelių šakų, jų sukišau į vidų, kažkokios tai sausos žievės, kuri negalėjo, pasiruošiu iš karto irgi tiesiog mažesnių šakelių prokuru ir beršu tošį ir labai čia daug negudraudamas bandysiu užkurti žiebtuvėliu. Na ką, tiesiog lauželis toks mini užsidegė, dabar pastoviai palaikysiu kažkokius dėsiu mažesnius šakaliukus. Na ir tiesiog turėtų to žarijos kristi šiek tiek į apačią, apačioje šiek tiek pridėjau irgi tokių visokių šapaliukų, užsidegs ir užsidegs tiesiog visą tą mūsų konstrukciją. Ir tada sugrįšim jau po kelių minučių, kai viskas degs. Na ką, prabėgau kokius 5 minučių ir kaip matote, tiesiog tas viršutinis, tas loksnelis, kuris sudėjom, baigia degti, dabar įsidega po truputį
viduje esantys tie pagaliukai. Ir jeigu jūs taip gana kruopščiai ir gana lygiai padarė tą kažkokią tai platformą, tiesiog vienodai supjojot pagaliukus, tai galite vaniukai pridėti kažkokį, nežinau, puodelį, keptuvėlį ir ten kaitinti vandenį, ar ten, nežinau, kepti, virti ar kažką tokio. Tai kaip minėjau, toks laužas jisai geras yra tuo, kad nereikalauja daug kažkokių tai resursų, daug malkų. Jisai gan kantriai ir gan koncentruotai, kaitriai ir koncentruotai dega taip. Viename taške jūs pradinėme etape galėtumėte tiesiog, jeigu kruopščiai surišo tas šakeles, tai galėtumėt pasinešti tą kelmą kažkur tai į šalį, nežinau, kažkokią saugesnę vietą, ar temesnį ten prie palapinės, ar nežinau, kažkokį kitokį tikslų. Ir vėl, jisai geras yra tuo atveju, jeigu labai vyrauja kažkoks stiprus vėjas, nes šiandien yra visiškai ramu, vėjo nulis, bet jeigu pučia vėjas, jisai gan gerai tiesiog, o vėjas praeina pro tos pagaliukus, kaitra dega viduje ir neišsibarsto kažkur tai šalis, o visa liepsna eina kaip ir į viršų. Tai tiesiog viskas, ko jums reikia, tai reikia kažkokios vienos kitos tenai nususiusios pušelės tačios, ją susipjausto ir štai turi tokį nestandartinį laužą. Sniegas baigia tirpti ir kaip matote, ten viduj yra gana tokia sveika orkaitės temperatūra ir dabar jinai dar gana ilgą laiką taip degs, tiesiog po to tas laužas jums smegti, jo ten struktūra kaip ir virsbė, nu, sukris, bet tiesiog jeigu vat reikia jums kažką išsikepti taip greitai, nedaug, tai yra puiki priemonė. Laužą šitą užkūrėm tolėliau nuo stovyklavietės ir dabar aš jį galiu gana lengvai, kol dar jis visas nedega, atsinešti. Ir nori pasiskaityti. Šitą turėjo tokį mobilų kaitrų laužą. Na ką, prabėgo koks puslandis, o tiesiog laužas taip jau gerai įsidegas ir dar labai taip daug malkų jame lieka. Tai tiesiog, kaip matote, yra toks iš tikrųjų ir ekonomiškas būdas kūrenti laužą. Tai tiek.